trūksta mūsų žmonių, o kitas, kad trūksta pinigų. O tai, mes tiesiog, jeigu apie tai pradėsim kalbėti, tai mūsų tai niekur nenuves. Nes jūs visi pasakysit, ir aš galiu irgi pakelti ranką, kad taip, reikia daugiau pinigų, bet nuo to nepasidaro. Tai būtent mes ir nesakom, kad reikia daugiau pinigų. Tiesiog sakom, kad nereikia asfaltuoti per plačių gatvių, nes tai yra pinigai į balą. Ir reikia paruošti kokybiškus projektus. Nes nekokybiškų projektų įgyvendinimas irgi yra pinigai į balą. Ta prasme, tai yra neracionalu. Ir tą gatvių siaurinimo linkme mes einam, ir tai vienareikšmiai. Ta prasme, ne gatvių siaurinimo, bet kokybiškas projektas, tiek kiek reikia. Kol kas dėja matom, kad dar tas... Nelabai aš suprantu, ką jūs norite pasakyti. Ir mes kalbam apie tą, paeinam prie tos... Ne, aš galiu paaiškinti, nes tai yra svarbus dalykas. Kelias nuo Dvarčionių iki kairės. Tai buvo momentas, pats geriausias momentas padaryti ir dviračių taką, bet niekas nepadarė. Tai va, būtent mes ir kalbam. Bet ir nupjovė, ten sutvarkė, apgenėjo krūmus, medžius. Sako, padarys dviračių taką, nieko nepadarė. Tai galėjo dar biškį, tai dasistenka 10%, ar 15%. Kelią dabar darė. Tai va, būtent aš tą ir sakau, kad jau visi projektai... Nauja Vilnia, jau kažkas jau ryštus. Čia dabar nesiriša, Nauja Vilnia iš vis nėra tokių. Jūs sakote, nespręstų Nauja Vilnia, tai kiek gyventojų? Pagalvokit. O iš Naujos Vilnios iš viso nėra tokių susiekti centrų. Turiu pastebėjimą. Nutiestas dviračių takas, pėsčiųjų taką pamiršo. Ir kaip pėsčiajam neiti dviračių taku, jeigu pėsčiųjų takas tiesiog neegzistuoja. Tai čia tikrai ne vienas toks atvejis. Čia kai naujus projektus tokius į tai atsižvelgit, reikia ir pėsčiųjų takų. Tai ar galima taip sutarti visi, kad trūksta dviračių takų, trūksta pėsčiųjų takų ir prioritetas didesnis dviračius turėtų būti tenkinys? Jeigu sutarėm, tai siūlau toliau keliauti. Dėl biudžeto procentų reikėtų sutarti iš tikrųjų, kad būtų biudžete skaičius būtų. 60% dviračių takam, 40% pėsčiųjų takam. Ir kiek automobilių keliam? Nulis. Ne, mes šnekam rimtai turbūt. Ne, bus labai gerai. Bus labai gerai, Vilnius bus tikrai žalias. Sutarėm ir keliavom toliau, nes dėja 60% skirtų transportui lėšų dviračiams neužtenka spręsti visas problemas. Tai dėl to žiūrim, mes suprantam, kad per metus neišspręsit. Žiūrim toliau tada. Žiūrim realistiškai, nes lygiai taip pat aš noriu paantrinti, biudžetas yra ribotas ir jis labai yra ribotas ir labai minusinis yra šiuo metu ir ta prasme, tas yra tiesa. Labai Justas teisingai sako, kad reikia daugiau skirti ir mažiau automobilių keliams skirti ir iš tų Taip, apie tai kalbam, būtent. Tai tas yra noras iš to ir skirti pagal tai, ką mes nusimatom prioritetais. Toks yra, koks dabar tas procentas bus ir kiek mes skirsim, tai šiandien neatsakysim. Galim galvoti įvairius modelius, kaip mes biudžetą aiškiau pasakom, kad ten kažkoks galbūt dalykas yra dviračių takams, tai galim žiūrėtis. Ta prasme, bet vėlgi ne viskas yra vien dviračių takai, nes yra ir pėsčiųjų, tada takus turi išskirti kaip atskirą dalyką ir taip toliau. Bet aš gal pabaigti prezentaciją, tada grįžtam prie to, nes... Ir grįžtam, jo. Tai, jo, matyt, daugelis esat matę kokybės standartą. Žodžiu, darant šitą kokybės standartą, tai žiūrėjom labai įvairias patirtis ir kaip kiti miestai yra nusimatę. Londonas turi design guidus, turi Olandai krūvą labai puikių dokumentų, iš kurių tai visus taip pasisteminę ir pritaikę savo, pasidarėm tokius 2 dalių dokumentą. Tai vienas yra bendrasias rekomendacijas, kurias perskaita tiek projektuotojai, tiek šiaip paprasti žmonės, tiek dviratininkai, tiek